Sveiki, bičiuliai. Čia gavau prieš kelias dienas tokį skambutį ir sako, noriu paimti interviu ir tuo pačiu noriu paklausti mano rekomenduotinų 10 vietovių ir lankytinų vietų iš ten, kur esu apskritai buvęs. Tai pagalvoju, čia jums irgi geras klausimas, jūs gal geriau net žinot, nes mano gal yra viena nuomonė. Įdomu, kokia jūsų nuomonė, ką aš buvau aplankęs, tai pradėjau scrollinti Instagramą, nes vis tiek Instagramą keli, nu, jau tikrai tas savo artimiausias vietovės panašiai. Tai kol kas išrašiau Namibijos skeletų pakrantę. Ten tikrai buvo žiauriai įdomu keliauti, kai tu pamatai, kaip smėlio kopos susijungia su Atlanto vandenynu. Iš Norvegijos trolio liežuvis, nu, jeigu jau Norvegija varai, tai būtinai Lofotenai tai turbūt sakyčiau apskritai visiems ir negana to, nu, tai reikės jiems nusiųstų 10 vietovių nuotraukas ir, nu, truputį trumpai papasakoti. Tai sakė, čia šiandien skambins, atrodo, 7 vakaro. Lofotenai top 1, sakyčiau, Norvegijai. Dabar galvoju, kas toliau. 4 vietą rašau Aušvicą, nes, nu, taip, tai nėra kažkokia tenais. Tai yra labai lankytina vieta ir visiškai priešingybė tiems gražioms ir smagioms ir saulėtoms emocijoms. O tai yra visiškai priešingybė, tai yra koncentracijos stovyklo, tai ir toksai sukrinčiantis dalykas mūsų istorija. Tai pagalvojau, Aušvicą vis tiek reikia įtraukti. Jeigu jau keliauji į Lenkiją, maždaug ta kryptimi, nu, Aušvico nereikėtų praleisti tenais pabūti. Nors aišku, ten, kai praeini visą turą, tai iš dalies jau nuotaika visai dienai subjūrusi, bet, nu, tu pamatai, kokia buvo realybė tuo metu, tai Aušvicą kažkaip įtraukiu tikrai lankytinas vietovės. Dabar 5, nežinau, reik žiūrėti, kas čia dar tokio gero buvo. Nu, reikia prisiminti ir Balį, tai turbūt iš Balį, sakyčiau, yra top man įsimintiniausias įvykis, tai buvo Agungo ugnikalnis. Žinoma, taip kaip aš lipau, nu, ne visiems gal malonu būtų, bet ten tikrai yra gidai, su gidais galima užlipti, ten grupelėmis po 2 žmonės veda, ten po 60 eurų žmogui, kas Balyje yra gan brangu, bet užvedant to ugnikalnio, tai tikrai įspūdingas reginys, tai jo. Agungas būtų tiems labiau ekstremalų mėgėjams, Balį saloje top 1. Aišku, ten yra ir bežionių miškai, ten džiunglės ir, nu, visko ten yra, bet ugnikalniai man prie širdies labiausiai. Nes kažkaip noris to pačiu nelabai nuvalkytas tas vietovės pasakyti. Aišku, ten, nu, jau trolio liežuvis, ten Lofotenai, nu, nuvalkyta, bet tikrai žiauriai spūdinga, tai negali praleisti. Nu, turbūt ir Nordkapas. Nu, Nordkapas, tai North Cape tarėsi angliškai, yra tas irgi Norvegijos iš top listų, bent jau man asmeniškai, kiekvienam ten skirtingai, nes labai esu tikrai skaitęs ir girdėjęs, kurie atvažiuoja North Cape, tai jie nusivilia, nes ten, nu, kaip ir plynė, plika aikštelė ir skardis ten kelių šimtų metrų žemyn, bet kai tu ten atvažiuoji dviračiu, visai kita emocija, tai labai dviprasmiško sugirdėjęs dalyko apie Nordkapą, bet kadangi čia klausė mano nuomonės, tai man Nordkapas vienas iš top Norvegijoje. Nu, reikia ir iš Dunojaus kažką ištraukti. Bet iš Dunojaus turbūt sakyčiau Iron Gates'ai. Tuo pačiu ir tas pats tunelis yra, kur aš buvau, Iron Gates'ose, geležiniuose vartuose, tai ten tikrai įdomu ir gražu ir pigu, tai rašom 7 vietoj Iron Gates. Turint omeny, kad nėra labai didelis atstumas nuo Lietuvos keliaujant, jeigu su automobiliu, su lėktuvu dar greičiau. Dunojaus delta, vienareikšmiškai. Tik delta neužtektų, ten kelių dienų, ten reikėtų kelių savaičių, jeigu nori žmonės ir pažvejoti, ir pamatyti, ir palisėti, tai nu, 2 savaičių, manau, nu, 2 savaičių užtektų. Tai va, Dunojaus delta labai labai rekomenduotina, saky, iš šito viso sąrašiuko. Nu, lieka 2 vietos. 2 vietos, gerai, reikia atsiminti, ką aš buvau. Prancūzija, va.
Omahos paplūdimys. D-Day. Tai, nu, kaip ir sakiau, iš filmo, kurį matėt, manau, daugelis jūsų matė Gelbstinti Lini Ryaną, tai o tas paplūdimys, kurį įsilaipina, tai buvo 1944-aisiais Birželio 6, June 6, jo, Birželio 6, jei neklystu, tai pati didžiausia invazija karo istorijoje amfibijų. Tai va, čia automobilių tai iš viso, ta prasme, nėra kažkokie dideli atstumai, bet, nu, kas domisi apskritai karo istorija, apskritai istorija, tai įspūdingas, įspūdingos vietovės, labai daug muziejų, labai daug tų monumentų. Ir dabar, va, kaip tik, va, praeitais metais buvo lygiai 75 metai, kai buvo jubiliejus tą invazijai. Tai buvo suvažiavę veteranai iš Amerikos, iš Kanados, žodžiu, bet jų, aišku, labai jau nedaug ir jų kas kiekvieną mėnesį vis mažėja, tai tas labai gaila. Sakėm su Viljamu, jeigu mums viskas pavyks sėkmingai, tai po 5 metų, tai nuo 19 tai 24 metais skrisim vėl važiuosim į Normandiją ir sudalyvausim to šventėje, nes jau bus 80 metų, kaip D-Day įvyko karo istorijoje. Tai jeigu pavyks, tai varysim. Nu ir 10 vieta. Gal reik net ne vietą kažkokio, o šalį vardinti. Tai aš vis tiek prijaučiantis dviratininkas, net ne dviratininkas, mėgėjas, sakyčiau. Tai turbūt įvardinčiau, kad kaip top pirmą šalį dviratininkams, keliautojams, tai būtų pagal infrastruktūrą, jos kiekį, tai būtų Danija. Jo. Tiesiog, jeigu mėgstat keliauti dviračiu, tai rekomenduočiau nuvažiuoti iki Danijos, išsitraukti dviračius ir keliauti po Daniją. Manau, daugelis iš jūsų prieštarautų ir lygintų, kad visgi gal Olandijoje yra daugiau dviračių ir panašiai infrastruktūros. Ir nu, aš abiejose šalyse važiavau, nemažai ten pravažiavau tų kilometrų. Olandija, aš sakyčiau, visgi antroje vietoje. Pas juos labai gera infrastruktūra dviračių, bet aš taip sakyčiau labiau miestuose, pačiuose miestuose. Kai eina kalba apie tarpmestinį dviračių infrastruktūrą, tai Danija laimi. Ir jūs patys suprantat, kokia būtų insane, ta prasme, jeigu Lietuvoje galėtum kokį 50 km nuo miestelio iki miestelio važiuoti tik tais dviračių taku. Nerealiai skamba, ne? Arba tarkim, nu va, iš Kauno galiu vienu taku nuvažiuoti iki Jonavos. Arba iš Kauno nuvažiuoti į Vilnių. Vienu dviračių taku, aišku, ten gal daugiau tų dviračių taku, bet jie visi susijungia ir bendra infrastruktūra yra tarp miestinių. Tai man tas buvo žiauriai nerealiai, kai aš pradėjau minti, nu, kai važiavau iš Švedijos, Vaidanį, atsikėliau. Kopenhagui, tenais Kopenhagui infrastruktūra dviračių, tai iš viso nerealiai. Nu, žinoma, taip pat kaip ir Amsterdame. Bet jau kai pradedom kalbėti apie infrastruktūrą už miesto ribos, tai aš sakyčiau vis tiek Danija yra numeris vienas, bent tiek, kiek aš mačiau. Velofanas keliavo Japonijoje, tai sakė, nieko nematė geriau negu Japonijoje kokią infrastruktūrą dviratininkam, ypač Tokijo. Tai, nu, aš negaliu lyginti, nes nebuvau, bet tiek, kiek aš pats mačiau, tai man Danija labiausiai lipo. Aišku, gal ir tokie slaimi prieš Daniją, bet mane labai va, tas sužavėjo tarp miestinis infrastruktūros tas visas išsivystimas. Gal aš klystu, mano čia tokia nuomonė, gal jūs daugiau keliavę tenai su dviračiais tarp miestiniais maršrutais, tai parašykit komentarą, bet turbūt va, 10 vietoj vardinčiau kaip pačią šalį Daniją skirtą, nu, dviratininkam, tai galima tikrai visą šalį ištyrinėti, pamatyti, nenulipant nuo dviračio. Žiūrėsim, lauksim skambučio. Dabar reik pavalgyti.
Nu ką, kadangi 10 dienų po kelionės turiu vengti masinių susibūrimų vietų, man karantino nereikia, nes aš laiku spėjau išvažiuoti ir mano testas neigiamas, bet 10 dienų tai yra iki lapkričio 8 dienos turiu vengti susibūrimo vietų. Kartais pavyksta, kartais ne, bet sporto klubą neinu. Tai turnikėliai. Bet to ironija, kai su pirma banga turėjome 30-40 susirgimų sporto klubų uždaryti, paskui net ir buvo draudžiama prie lauko treniruoklių eiti. Dabar susirgimų skaičius artėja link 1000 kiekvieną dieną, apie 7-8-900. Tai va, bent jau galima laukia sportuoti. Nu, galima ir vidui kol kas. Bet mano išimtinė situacija tai laukia. Šiaip jaučiuos medinis, bet jau užsiregistravau pas kinesterapeutą. Tai lapkričio vidury varysiu, duos pratimų, dar kažką atkočios. O gal net ir lapkričio vidury arba lapkričio pabaigoj pavyks padaryti susitikimą su jumis Kaune, KTU santakos slėnio auditorijoj. Tai sakė, informuos, kol kas viskas labai ten gan griežtai, bet yra variantų. Tai laikom kumščius, kad pavyktų. Jei neskaitysime ir klavimo, tai tos gerus 4 mėnesius visiškai esu dabar be kažkokio fizinio krūvio neturėjau. Nu, neskaitant ir klavimo, kas dirba tik tais korpusas viršus, bet šiaip tais jaučiuos visiškas medis, kojoms krūvio nėra, lankstumas taip pat pradingęs, nu. Turiu tikrai noriu ir turiu laiko iki naujų metų atstatyti laikyseną, pratampyti visą kūną, žodžiu, grįžti į gerą formą, nes šitas visas kelionės reikalavo tikrai nemažo tokio resursų kiekio iš pačio organizmo, raumenys, sausgyslės, raiščiai, sanariai ir panašiai. Ir visa tai dyla. Ir jeigu tu tai varysi kelionę po kelionės, aš ir pats noriu varyti kelionę po kelionės, jūs taip pat norit pamatyti kelionę po kelionės, bet visa tai yra iš mano organizmo sąskaitos, tai jeigu aš neduosiu atgal, paskui dar keletą gerų tokių metų ir žiūrėsi, kad jau trauma po traumos ir tu jau nebegali pilna amplitudė vystyti tų kelionių, daryti tai be skausmo kažkokių raumenų, tai mano atveju atsistatymas labai labai svarbus.